Tačiau šį kartą mes iš laikinosios sostinės atklydome į Dzūkijos sostinę Alytų ir aikštės šeimininkai, Dzūkijos krepšininkai bandys reabilituotis po tragiško pasirodymo Karaliaus. Iš tolimo nuotolį nei kartą neatakavo. Juve, Skučo klaida, Marinelė ištaiso savo klaidą. Pataikė. 5-0. Dzūkijos burtas, inicijuotas Marinelis Skučo. Pirmas tritaškis iš toli, Vaidai, ką pats minėjai. Reikia pataikyti. Atakuojamas Kupčios pikinrolo situacijose. Čia greitas išpolis 2. Veikėte Paulauskas, Pačiesas ir Zigmantavičius. Na, žaidėjai, kurie beveik nerenka, sakau, taškų ir iš karto Pačieso. Martynas Gacevičius lieka. Korinial, atrodo, viskas sulėtintai daro, bet ne vien nereikalingo. Ką, reikia tik pataikyti. Taip, Dzūkai atakuoja iš toli. Oi, Crawfordo saldainis. Mindaugas Kupša. Lytis užtvaras. Laisvas. Nedovanotinai. Trečias Marinelį tritaškis. Mas žaidė 12,5. Vaitkių derinys. Gražiai sukasi kamuolys. Ketvirtas Juventus tritaškis. Begini. Su girtimu Žemaitis. Kur Crawfordo? Crawfordas miega. Jie pelnyti identiškai. Oi, kaip supainiojo Dzūkijos gynybą dabar. Svečiai, Kariniauskas iš toli. Perini. Reikia mes, Matulis. Dar vienas. Žinoma, manau, Dzūkijos ir trenerius ir sirgalius. Jomantas, 14 minučių, Vaitkus, 3. Per 14 minučių nei karto nemetė krepšį. Dzūkija kontratakoje. Tikiuosi, kas sutrukdė varžovai. Simas. Iš toli pataiko ir į tai reaguoja. Tada turbūt buvo atsarginių suolų gal įsidėjimas. Atsidaro Martynas Gacevičius dar kartą pagal derinį tritaškių vidurkį. 21 metimas. Kariniauskas įkiša kamuolį Šulskiui. Juvelyrinis. Joma prieš Kupšą nerizikavo. Modesto tritaškis. Kolonės. Na, labai prastas buvo ir pošventinis periodas. Dzūkijos komandai Modestas Paulauskas antrasis jo tritaškis. Taip, įvairiausių penketo rotacijų turi Urbonas. Geriausia mačio žaidžia Marinelis. Smagia rankelė turi šis jaunas aukštaugis. Joma irgi pataiko. Atsidaro. Ir milžiniškas Nevėžio nuostolis. Jo, matos, 2 iš 2. 15 beveik, Kupšas 21 minutę. O, koks geras Gacevičiaus perdavimas. Bet taškus iš jo penketų žaidžia Juventus polime. Kas čia? Metė gavo stogą. Juve iškovojo 8-ąją pergalę ir pagal pergalės per vieną. Dabar atsiduria nuo Vilniaus rytoj.